Na štai, pagaliau galima sakyti, jog stogas pilnai baigtas, jis apskardintas. Net keista, kiek daug išbaigtumo ir estetikos duoda tokia, sakytum, nereikšminga detalė. Pats darbas nėra sudėtingas, daugiausia laiko užėmė kampų suvedimas, darbus atlikome patys. Pirmiausia, ten, kur montuosis skardelės, uždėjome ventiliacinės groteles, kurios apsaugos nuo didesnių vabzdžių ir leis vėdinti stogui. Jas sukome prie viršutinių medinių tašų. Skardelės lankstymai užsakėme pagal mūsų duotus brėžinius. Pačios skardos nebuvo tiesios, maždaug ties viduriu beveik kiekviena turėjo pilvą, bet Pauliui pavyko jas sumontuoti, galim sakyti, idealiai. Skardeles ant EPDM dangos klyjavome su Foam Flex kaučiuku hermetiku. Uždėtą skardą prigrįžėm 4 varžtais. Galutinis vaizdas atrodo taip, sumontuota tikrai lygiai, tiesiai ir atrodo nuostabiai. Iš viso apskardinom apie 74 metrus. Vėliau sekė flash juostos klyjavimas. Pirmiausia, nusigrantavome skardos ir dalies parapeto viršaus paviršių. Tuomet klyjavome 15 cm pločio flash juostą ir prispaudėme su voleliu. Galiausiai abu flash juostos kraštus užtepėme su siūliu hermetiku. Vėliau naudojame platesnę mentelę, bet nebefilmavau, nes sparčiai temo, norėjom viską užbaigti. O štai taip atrodė parapeto viršus po visko. Šiam kartui tiek, kitą kartą parodysiu cokolio šiltinimą, armavimą ar struktūros dėjimą.